Sveiki. Šios dienos Evangelijos ištraukoje Jonas mums primena priekaištus Jėzui. Žmonės, kurie klausosi, kurie stebi, priekaištauja Jėzui, kad neva jisai skelbėsi esąs Dievu. Keista, kaip žmogus, kuris vaikšto čia žemėje, gimė Galilėjoje, gali sakyti, jog jis yra Dievas. Na, sunku jiems patikėti. Sunku ir mums kartais patikėti. Ir mes labai dažnai netikim, kad Jėzus yra Dievas. Nepasitikime juo, galutinai nesuprantame ir netrokštame iš tiesų tapti Kristaus kūnu, bažnyčios nariais. Man netgi prisimenė tokia malda, kur yra sakoma, kad labai dažnai žmogus meldžiasi prašydamas Dievo būti šalia. Dieve, padėk man. Būk, aš nepajėgsiu, ypatingai šiuo sunkiu metu, kai nėra paprasta įveikti krizes, iššūkius. Ir viešpatė, tu tik būk su manimi. Tai paprastai gydytojai, ko gero, taip meldžiasi, kai eina gydyti ligonių ir pacientų, nes vien jų jėgų neužtenka. Antras žingsnelis yra, kai žmogus sako, Dieve, būk manyje. Pripildyk mano širdį, kad aš galėčiau iš tiesų jausti tave ir nuveikti daug didelių darbų. Trečias žingsnis ir ko gero taip pat nėra labai paprastas ir daugeliui gali būti papiktinimas. Dieve, būk manimi. Kai žmogus ištarė šitos žodžius, jis iš tiesų pripažįsta, kad jis yra Kristaus narys. Tikintis, pripažįstantis, mylintis Jėzų Kristų. Dieve, būk manyje. Leis, kad mano lūpus skelbtų tavo žodį. Leis, kad aš suprasčiau ir suvokčiau tavo paskirtį čia žemėje. Kad priimčiau tavo dievystę, nes tavo žmogiškumą priimti paprasta.